Kad Jėzus possa nascere in una famiglia. Bažnyčia švenčiant viešpaties apsireiškimo įsikūnijimo slėpinio pradžios šventę. Popiežius Pranciškus paprašė maldininkų Šventojo Petro aikštėje melstis už spalio vyskupų sinodą apie šeimą. Dievo valia Jėzus gimė šeimoje ir šiandien būtina patvirtinti ir apsaugoti moters ir vyro ryšio šventumą bei atvirumą gyvybei. Trečiadienį taipogi minint gyvybės dieną įvairiose šalise ir Jono Pauliaus II enciklikos Evangelium Vitae 20-metį, Popiežius Pranciškus pridūrė, kad bažnyčia kaip motina niekada neapleidžia šeimos, taip pat ir tada, kai jį sužeista ir apmirusi, ar kritusi nuodėmėn ir nutolusi nuo bažnyčios. Santa familia di Nazare, mai più nelle famiglie si faccia esperienza. Šventoji Nazareto šeima, tegu niekad šeimose nebebus smurto, uždarumo ir pasidalijimo, o sužeisti ar įskaudinti, tebūnie greitai pagusti ir pagydyti, meldė šventasis tėvas. Sveikindamas įvairias piligrimų grupes, kreipdamasis į vieną grupę, kuri atvyko iš zonos, kurioje sunkia ekonominė būklė, popiežius dar kartą pabrėžė, jog turime stengtis, kad laimėtų ne pelno, bet teisingumo ir solidarumo logika. Darbo turėjimas yra teisingumo klausimas, ypač jauniems žmonėms, galintiems lengvai tapti nesąžiningų grupuočių grobiu. Il coro del Duomo di Cittadella.